Sveiki, mano brangieji. Na kągi, atėjo laikas daryti lapkričio prognozę. Prieš pereinant prie tarologinės pusės, kaip visada noriu pradėti nuo astrologinės ir mes vėlgi lapkričio mėnesį turėsime retrogradinį Merkurijų. Tai jisai pradės eiti atgal nuo lapkričio 26 dienos iki gruodžio 15 dienos. Kas sekate mane iš anksčiau, žinote, kad retrogradinis Merkurijus turi savo šešėlinio veikimo datas, jisai pradeda veikti 2 savaitėm anksčiau ir baigia veikti 2 savaitėm vėliau. Nieko naujo nepradėti nuo lapkričio 12 iki gruodžio 29 dienos. Merkurijus pas mus atsakingas už komunikaciją. Tai reiškia, kai jis eina atgal, komunikacija pas mus yra labai prasta, žmonės nesusikalba, dingsta fokusas, daug bereikalingų pykčių, nesusipratimų, planai koreguojasi, keičiasi, atsišaukia ar persikelia skrydžiai. Tad jokių būdų nieko naujo nepradėkite tuo laikotarpiu, nepasirašinėkite darbo sutarčių, nepirkite didelių pirkinių, ypatingai taip, nei būsto, nei automobilių. Apskritai nepatariu nieko pirkti, bet kadangi ateina kalėdos, taip, visi nori pasirūpinti dovanomis, tai skatinu nusipirkti kuo įmanoma daugiau visiems savo artimiesiems dovanų iki lapkričio vidurio, taip. Nes jau po lapkričio vidurio viskas, ką nusipirksite, dažniausiai, kiek mano praktika rodo, anksčiau ar vėliau žmonėms nebepatinka, jie vis tiek to nebenaudoja, taip. Blogas laikas pirkti elektroniką, elektronika labai dažnai genda, tenka atiduoti į garantinius taisymus. Nors atrodo naują dalyką nusipirkote, taip, bet vis tiek tas daiktas nėra antiek sėkmingas. Puikus metas grįžti į vietas, kuriuose buvote kažkada tais praeityje, perdaryti esamus dalykus, taip, jeigu turite savo verslą, kažkokias tai užduotis, prie kurių vis neprisėsdavote, tai puikus metas. Puikus metas keliauti į archyvą, analizuoti praeities klaidas. Ką būtinai noriu pabrėžti, jokių operacijų, jokių grožio skalpelių, jokių injekcijų. Jeigu tai gyvybės ir mirties klausimas, žinoma, keliaukite, operuokitės, taip, gydykitės, bet jeigu jūs planuojate kažką tais dėl grožio, estetikos tikslų ar apskritai dėl sveikatos, bet tos operacijos yra planuojamos iš anksto, tai atidėkite iki sausio arba pasistengkite jas atlikti iki lapkričio vidurio, taip. Kodėl taip sakau, nes gydytojo atidumas irgi dingsta, dažnai įvyksta kažkokie tais nesusikalbėjimai. Dažnai būna, kad daugiau paskaudi po operacijų, nes gydytojai ne tuos vaistus duoda, įvyksta kažkokie tais nesusipratimai, per mažas kiekis anestezijos ir gaunasi, kad žmogų operuoja, jisai jaučia viską, ką jam daro. Visokių tokių nesusipratimų gali būti, taip. Tai jeigu jau tai bus, kad operuositės, išlaikykite kuo didesnį budrumą, kuo daugiau visas detalės išanalizuokite, 15 kartų gydytojams, seselėm, visiems pakartokite, dėl ko jūs čia atėjote, kad tiesiog išvengtumėte tokių nesėkmingų kliurkų, taip. Jeigu vis dėlto eisite į naują darbą retrogradinio periodo laiku ir pasirašinėsite tuo laiku sutartį, tai darbas nebus ilgam laikotarpiui, kokiam jūs planuojate. Bus taip, kad greičiausiai vis tiek greitų metų reikės jums iš jo išeiti, kažkas bus ne taip, kaip jūs įsivaizdavote. Jums gali visos tiesos nepasakyti. Jeigu pinigų reikia, aišku, eikite į tą darbą, bet tikrai nemastykite, kad darbdavio pažadai tikrai bus įgyvendinti ir kad viskas ten rožėmis klota. Taip, turėkite kritinį mąstymą, ir būkite pasiruošę, kad greičiausiai nebus taip, kaip jie sako, taip. Neimkite paskolų, ypatingai ilgamečių paskolų, taip. Gali būti, kad neapskaičiuosite rizikos, sunku bus išmokėti paskui. Žodžiu, visi kontraktai perkeliami, taip. Ir turėkite kuo daugiau kantrybės, nes tikrai žmonės gali nusišnekėti, kažką ne taip pasakyti, jūs galite įsižeisti. Būtinai perklauskite, jeigu jums atrodo, kad žmogus tikrai jūs norėjo įžeisti, taip. Jeigu pirksite bilietus, atidžiai žiūrėkite datas. Būna, kad žmonės nusiperka tai dienai, bet ne tiem metam arba ne tam mėnesiui, arba ne tokiam kiekiu asmenų, arba prasilenkia laikai.
Jeigu keliausite kažkur, būtinai pasižiūrėkite, ar nepamiršote paso, kitų dokumentų, nes tiesiog toks didžiulis užmarštumas. Tai manau, kad visus pagrindinius dalykus pasakiau. Dar kaip visada noriu priminti, kad jūsų paspaustas patinka mygtukas po šiuo video padės mano kanalui augti, o kuo mūsų daugiau susirinks, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Taipogi, jeigu žinote žmonių, kurie domisi astrologija, tarologija ir jiems būtų naudinga tai išgirsti, nepamirškite pasidalinti vaizdo įrašu ir su jais. Na ir aišku, jeigu nepatingėsite dar parašyti keletą žodžių komentaruose, tai labai mane pradžiuginsite. Visiems atrašau ir mane jūsų komentarai tik dar labiau motyvuoja. Na ir aišku, jeigu dar neužsiprenumeravote šio kanalo, tai būtinai skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte jums svarbių ir aktualių prognozių. Astrologijos ir tarologijos pagalba mes galime suefektyvinti savo kasdienybę taip ir padaryti kuo sėkmingesnius pasirinkimus savo gyvenime. Taip pat, kaip visada primenu, nepamirškite prognozę žiūrėti pagal 3 pozicijas – Saulės poziciją, Mėnulio ir Ascendento. Jeigu šių pozicijų dar nežinote, po šio vaizdo įrašo aprašyme rasite nuorodą į trumpą 5 minučių vaizdo įrašą, kuriame paaiškinu, kaip greitai jas susižinoti. Tuomet jau turėsite pilnai tikslų, aišku, viso mėnesio vaizdą. Tai greičiausiai viską pasakiau ir dabar mes jau galėsime keliauti prie tarologinės pusės. Mergelės. Pagrindinis įvykis mergelėms – 1 lapkričio savaitę. Bei vienas patarimas mergelėms apie jų lapkričio mėnesį. Ką svarbu žinoti mergelėms? Na kągi mergelės, pažiūrėkime, kas jūsų laukia lapkričio mėnesį. Ir 1 savaitę jums iškrenta toks jausmas lyg poros kortos. Jums iškrito imperatorienė ir taurių karalius. Mes matome vyro ir moters figūras, taip. Šitas karalius yra labai jausmingas, kadangi jisai būtent reprezentuojamas kaip taurių karalius, tai yra kažkokie tais reikalai susiję su asmeniniais santykiais, su jausmais. Tai galbūt gausite kažkokį tais pasiūlymą iš šio karaliaus, taip. Imperatorienė rodo, kad jai nieko nereikia daryti. Jinai pritraukia tą pažinti, tuos santykius, taip, tą vyruką, nes imperatorienė nėra ta moteris, kuri yra veikli. Jinai tiesiog sėdi, atsipalaidavusi, mėgaujasi momentu, rūpinasi savimi ir tos situacijos, tie įvykiai prie jos prisitraukia, taip. Taipogi imperatorienė ne tik, kad gali pasirūpinti, pavyzdžiui, šituo vyruku, bet taipogi imperatorienė yra motinystės korta. Kažkam galbūt 1 savaitė bus susijusi su motinystės reikalais. Kažkam tai bus ne poros santykiai, o pas kažką tai gali būti, kad čia jūsų tėtis, o čia jūsų mama, taip. Ir kas sieja šitus 2 žmonės, jums iškrito monetų 4, tai yra santaupos, finansinis pagrindas po kojom, tai galbūt kartu su šituo žmogumi jūs kursite tą finansinį pagrindą po kojomis, taip. Galbūt tas vyrukas pasirūpins jūsų finansinių pagrindų po kojomis, kažkokiu būdu padės finansiškai. Arba čia bus jūsų tėtis ir mama, kurie irgi kažkaip prisidės prie jūsų tų santaupų. Tai kažkokie tais reikalai susiję su šia pora ir finansai, santaupom, finansinio pagrindo kūrimu kartu, taip. Tokie reikalai jūsų laukia 1 lapkričio savaitę. Tuomet 2 savaitė energetika šiek tiek keičiasi ir mes čia matome taurių 5, kažkoksai tai liūdesys atkeliauja. Na, tas liūdesys kiekvienam skirtingai, taip. Dažniausiai būna, kai mes per daug fokusuojamės į tai, ką mes neturime ar tai, ką mes praradome, vietoj to, kad džiaugtumėtės būtent tuo, ką jūs vis dar turite, taip.
Nes čia vat yra pilnos 2 taurės, bet niekas jas nesifokusuoja, visi fokusuojasi į tas 3 išpiltas. Kai jums atrodo, kad taurė yra pusiau tuščia, nors iš tiesų tai reikėtų mąstyti, kad jinai yra pusiau pilna, taip. Ir va tas vat liūdesys kažkaip tai bus susijęs su šventiku. O šventikas gali būti labai tradicinių pažiūrų žmogus, kuris labai bandys vat jum įpiršti savo nuomonę, kaip reikia gyventi, nes jeigu darysi kitaip, tai kaimynai juoksis, na žinot, va tokius žmonės, taip, kiekvienas greičiausiai jų turime savo gyvenimuose. Šventikas gali būti tiek žmogus susijęs su religija, tiek veiklos pas jūs antrąją savaitę, taip gali būti susijęs su religijom, su bažnyčia, su tikėjimu, su meldimusi, arba būtent su kažkokiu išmintingu žmogumi ir mokytojo figūra, kai jūs turite kažkokį mokytoją arba jūs tampate kažkam tai mokytoju, taip. Prie to paties dar mes čia turime kardų valetą, kuris vat reprezentuoja kažkokią tai kažkieno išsakytą mintį, iš kažko gal gaunate žinutę, iš kažko gaunate laišką. Jūs pasiekė kažkokią tai žinia, taip. Tai va toks jausmas, iš to žmogaus atėjusi žinia gali jūs nuvilti antrąją savaitę, taip. Galbūt jūs tiesiog per jautriai į ją sureaguosite ir mąstysite, kad jūs kažką praradote vietoj to, kad džiaugtumėtės tuo, ką turite, taip. Taipogi valetai pas mus atsakingi už tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio, tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai galbūt, pavyzdžiui, kažkas bus susijęs su jūsų vaikais seneliais ir būtent su bažnytiniais reikalais, taip, na ir vat kažkokia tokia gedėjimo atmosfera pas jūs gaunasi tą antrąją savaitę. Čia apskritai vat kaip gali būti mokytojo ir mokinio vaidmuo, taip, 2 žmonės susitinka ir vat, na kažkas energetikoje negerai, taip, nedera jūsų energetika, vat nepatinka tas žmogus. Taipogi kardų valetas gali rodyti didesnį domėjimąsi, studijas, analizę, galbūt vat kaip tik skirsite daugiau laiko paanalizuoti, pavyzdžiui, savo religiją ar kitokias religijas, kitas, taip, ne jūsų religija, na, skaitymas švento rašto, studijos susijusios su krikščionybė, pavyzdžiui, taip. Bet kažkodėl pas jūs ateina ta liūdna nuotaika. Ir žinot, ta situacija, ta žinia nebūtinai yra liūdna, tiesiog jūs kažkaip susifokusuojate į tai, ko jūs neturite, taip. Nėra, kad jūs kažką praradote, čia labiau tokia situacija, kai tą savaitę norisi į viską pažiūrėti iš tos negatyvios perspektyvos, taip, kad taurė yra pustuštė, o ne kad jinai yra pusiau pilna. Bet natūraliai tiesiog gali ateiti toksai liūdesėlis, galbūt tas šventikas, ta figūra jūs kažkaip tais sunervuos arba, pavyzdžiui, iš kažko tai ateis žinia, taip, kuri jums nelabai patiks. Tuomet 3 savaitę mes turime 2 kortas, monetų trejetą ir didįjį arkaną saikingumą. Ir jie abu rodo mokymasi per patirtis, per praktiką, per kažkokius tai potyrius, taip. Jeigu turėsite mokymasi, tai kaip amatų mokomės, taip. Ne universitete vadovėlį skaitome, bet kažkoks tai realus praktinis žinių pritaikymas arba keliavimas ten, kur jūs galite pamatę sužinoti daugiau, taip. Ekskursijos visokios. Abi kortos yra tokios pažintinės mokymosi kortos. Taipogi monetų trejetas yra būtent grupinio darbo korta, arba kai vienas mokosi, kitas moko, taip, tą patį, ką mes kaip ir čia turėjome, kad yra žmogus, kuris vadovauja, yra tas, kuris klausosi. Tai vėlgi gali būti, kad kažką jūs mokysit, arba kažkas jūs mokys, pavyzdžiui, kolega mokys kažko tais jumis, taip. Arba 3, arba didesniai grupiai žmonių dirbsite susifokusavę į vieną ir tą patį tikslą rezultatą, taip. Kiekvienas įdės savo kažkokį tais indėlį. Taipogi saikingumo korta yra pati lėčiausia. Gali būti, kad tie mokslai,
užtruks ilgą laiką, arba jums sunkiai ta informacija keliaus taip į galvą, ar tą, ką jūs mokysit, kiti žmonės nelabai supras. Ypatingai 3 savaitę pas mus jau yra toks retrogradinio Merkurijaus šešėlinis periodas, taip, tai jau gali strigti tie komunikacijos dalykai, dėl to galbūt tie mokslai bus tokie lėti, o galbūt tikrai jie per ilgą laiką truks ir jūs jau pavargsite, taip gali būti ir tokia situacija. Ir šitose moksluose, ar toje grupinėje veikloje, ar toje pameistrystėje dalyvaus toks monetų karalius. Vyrukas nuo 35 metų, tai monetos gali rodyti jo zodiako ženklą arba jo profesiją. Tai jeigu pagal zodiako ženklą gali būti mergelė, jautis, ožiaragis. Jeigu pagal profesiją, tai jisai gali dirbti finansų srityje, bankininkas, finansų analitikas, auditorius, arba būti vyrukas, kuris duoda jum pinigų. Irgi gali būti taip. Tai, pavyzdžiui, galbūt jisai bus tas mokytojas, iš kurio jūs mokysitės kažkokios tai naujos informacijos, taip? O galbūt jūs iš niekieno nieko nesimokysit, bet jums reikės 3 savaitę pasikreipti į kažkokį tai meistrą, tai, pavyzdžiui, jį įsikviesti į namus ir kad jisai kažką tai sutvarkytų. Ir būtent jisai ir gali būti šitas žemės ženklo vyrukas, taip? O galbūt problemos bus būtent vonioje, kadangi mes čia matome vandenį, tai pavyzdžiui, vamzdžiai, kažkokios tai problemos ir jums reikės tokio meistro pagalbos 3 savaitę. Bet kažkom jisai bus jums svarbus šitoje veikloje, taip? Arba jisai iš jūsų mokysis, arba jūs iš jo mokysitės, kažkokio tai potyriai, praktinis medžiagos įsisavinimas, taip? Finansiniai reikalai, kadangi mums čia 2 finansinės kortos. O 3 savaitė pas jūs viena įdomiausių. Jums iškrenta 2 dvejetų kortos. Lazdų dvejetas ir kardų dvejetas. Dvejetai pas mus yra pasirinkimo korta, bet taipogi 2 žmonių poros korta, taip? Ir prie to paties jums dar iškrenta taurių šešetas, vėlgi 2 žmonių energetika. Gali būti žmogus iš praeities, kurį sutiksite. Ir apskritai pas daugelį turėtų atsirasti žmonių iš praeities, kadangi kai retrogradinis Merkurijus, tai mes daug sutinkame žmonių, kurių mes nematėme daug metų, taip, klasiokai, grupiokai, mokytojai, kolegos iš senų darbų, taip. Tai čia mes turime kortą, kad gali būti, kad turėsite kažkokį tai pasiūlymą iš žmogaus, kurį jūs pažinojote praeityje. Ir tuomet šitos 2 kortos jums rodo vieną ir tą patį, priimti to žmogaus pasiūlymą ar ne. Tas būti ar nebūti, taip. Baisu, nepasitikite galbūt to žmogumi, yra abejonės, mąstote, analizuojate, ar jūs kažką prarasite, jeigu atsisakysite, ar jums labai būtina eiti su to žmogumi, taip. O galbūt turėsite iš 2 kandidatų ar kandidačių pasirinkti, irgi gali būti toks variantas. Mąstymas, analizė tarp 2 variantų. Ir kaip ir sakiau, tas taurių šešetas, jeigu ne žmogus iš praeities, tai tiesiog galite turėti kažkokį tais pasiūlymą, ir jūs turėsite mąstyti taip, griebti tą pyragą ar negriebti. Gali ateiti vyrukas ir, pavyzdžiui, pakviesti kavos, taip, arba jūs mąstysite, ar jums eiti tą moterį kviesti kavos ar ne, taip, verta ar ne. Pavyzdžiui, pamatėte savo buvusią klasiokę, taip, ar bus labai blogai, jeigu pakviesiu. Tokia kažkokia tais situacija pas jūs 4 savaitę. Ir patarimas, taipogi jums iškrito šitas taurių šešetas, tai čia jums gal aiškiau jinai bus parodyta, matote, vyrukas duoda merginai taurę. Tai kaip ir sakiau, turėtų kažkokie tais jausminiai reikalai atsiskleisti paskutinėje savaitę. Bet taipogi, jeigu neturėsite jokio susitikimo, tai tiesiog mintis pas jūs gali nukeliauti į praeitį. Jūs prisiminsite kažkokią tai situaciją, taip,
ir mąstysite, na kaip seniai aš to žmogaus nemačiau, gal man reiktų susirasti tą žmogų socialinėje erdvėje, taip. Na, kažkoks mąstymas apie praeitį, apie tai, ko jau nebėra, taip kaip mes suaugome, kaip mes pasikeitėme, o kokie mes tada buvome, taip. Bet toks jausmas, kad bus kažkoksai tai pasirinkimas susijęs su praeitimi. Na ir kaip patarimas šitą kortą iškrito, taip, na tai nepamirškite tą energijų apsikeitimą visą mėnesį. Nesvarbu, ar tai meilės santykiai, ar tai darbe, ar kažkur tais šeimoje su tėvais, visur turėkite tą energijos apsikeitimą, taip. Vienas duoda, kitas ima, tada atvirkščiai, taip, jeigu vienas duoda pinigų, kitas galbūt skiria daugiau savo laiko ar pokalbiam laiko, taip. Labai svarbu jums apskritai bus lapkričio mėnesį ta komunikacija su kitais žmonėmis, taip. Ne kad vienas einate, kariaujate ten į priekį, taip rizikuojate, bet turėti puikų kontaktą. Mes matėme dviejų žmonių ryšį. Pirmąją savaitę imperatorienė ir taurių karalius, taip. Mes matėme čia kaip ir mokytojo mokinio ryšį, čia mes irgi matome kažkokį svarbų vyruką ir čia mes vėlgi matome 2 ir tą taurių šešetą vėlgi porinę kortą, taip. Tai toks jausmas, kad visą mėnesį visiškai nesvarbu, kokia gyvenimo sritis bus, bet reikia viską daryti tandeme su kitu žmogumi, taip. Tada jūs turėsite puikiausią rezultatą ir tada tas liūdnumas jūsų pradings, taip, ir turėsite kam pasiguosti ir žodžiu nuotaika bus puikesnė. Tai mergelės linkiu jums didžiausios sėkmės lapkričio mėnesį, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.